Wow, aš negaliu patikėti, kad greitai prabėgo laikas ir kad šiandien jau gruodžio 24. Tai šiandien gersiu juodą espreso ir gavau štai tokį pudelį. Mano šiandienos planas yra toks, kad pradėsiu pakuoti visas dovanas. Iki to laiko, manau, man turėtų atvežti produktus. Ir jo, I'm the lucky one, kuris spėjo užsisakyti produktų atvežimą namo kūčių dieną. Ir tuomet pradėsiu gaminti užkandukus kūčių stalui. Mes šiemet švenčiam kūčias iš pradžių pas Artūro tėvus, tada pas mano mamą. Ir abi mamos sakė, nieko nevežkite, negaminkite, stalai bus pilni. Bet aš tiesiog negaliu tuščiom rankom, tai nusprendžiu visgi padaryti keletą užkandukų. Tai užbaigsiu savo kavutę ir eisiu pakuoti dovanas. Gerai, tai pradėsim su Artūru pakuoti dovanas. Tai Artūro tėčiui praktiškai supakuoti, tai mes jam dovanojom štai tokį haki mėgstinį ir Antonio Banderas kvepalus. Tada mano krikšto mama šiaip labai mėgsta šventinės dekoracijas, tai dovanojam tokį nutcrackerį, šampaną ir štai tokią žvakę. Mano vyresnė pusės yra labai myli katinus, tai padovanosiu jai štai tokį podelį iš Alandeko ir štai tokį mielą šokoladą. Artūro senelis veda labai sveiką gyvenimo būdą, tai jam nupirkom kanapių arbatos, džiavintų vaisių ir dar turėsime didelę pakuotę šviežiai spaustų sulčių. Mano jaunesnė pusės yra gaus štai tokią gražią gertuvę ir ausinaitės. Ir mes nusprendėme Artūro mamai ir močiutei padovanoti štai tokius drakoniukus, kadangi bus drakono metai. Mums jie labai patiko, mes netgi sau pasiėmėm, tai nusprendėm ir joms padovanoti po vieną. Mano mama gaus štai tokį lankom blakstienų tušą ir ant tokį pieštuką, nes mano mama savo kosmetikos niekada neperka, tai visada aš. Ir taip pat dovanosime štai tokius Ralph Lauren auskarus. Štai taip atrodo. Kadangi mano močiutė iššalo kojas, tai nusprendėm padovanoti štai tokią kojų šildiklį. Vėliau, kai močiutė iš pakos, galėsiu parodyti, kaip jinai veikia. Artūro brolis gaus štai tokį haki švarką ir Daniel Wellington apyrankę. Štai taip atrodo apyrankė. Ačiū. Ir Artūro močiutė gaus štai tokias šventinės stalo dekoracijas ir mūsų pačių išgraviruotas šaukštas ir lentelė. Čia parašyta geriausiai močiutei nuo anuko ir anukės, nu tipo aš. Ir va toks šauktas, čia irgi tas pats išgraviruota. Močiutė labai mėgsta, kai jai padarom kažką patys, tai va nusprendėm ją išgraviruoti. Na, Artūro mama dėja šiandien lieka be dovanos, nes mes pačioj gruodžio pradžioj užsisakėm nerealiai gražius sniego batus. Ir dėja vis tiek nespėjo ateiti, tai tikiuosi padovanosim už 2 arba 3 dienų. O šiandien tiesiog padovanosim simboliškai štai šitą drakoniuką. Tai Artūrą išsiunčiau parduotuvę ir dabar norim parodyti jo dovaną. Tai Artūras labai mėgsta gerus laikrodžius, tai dėl to šiais metais nusprendžiau jam padovanoti G-Shock laikrodį. Tai štai taip jis atrodo. Haki spalvos. Supakuosiu dabar. Pagaliau atvyko mano produktai, tai išsisakiau daug žalumynų, krapų, petražolių, čia yra jau toks pavargęs bazilikas, tada malti džiuvėsėliai, tešla, grybai, tada čia yra auglinis tepamasis sūrelis, kedro riešutai, auglinis parmezanas, čia yra auglinis majonezas, šitas man patinka labiausiai iš visų, ir pesto. Gerai, tai pirmas užkandukas, kurį gaminsiu šiandien, tai bus štai tokie įdaryti grybai.
Tai čia turėjau plautus grybus ir šalotinį svagūną. Ir dabar man reikės papjaustyti svagūną ir išimti visus kotus ir juos irgi papjaustyti atskirai. Gerai, tai dabar viskas kepa, liko įdėti česnako ir maltų džiūvėsėlių. Dėjau čia šaukštą tepamojo kremo ir dabar įdėsiu dar žalumynų. Pas mane bus petražolė. Ir man gavosi štai tokia masė, kurią dabar dėsim į mūsų grybus. Dabar čia turiu tarkuotą parmezaną ir dabar jo tiesiog pabarstysiu grybus. Tai mano antras užkandukas bus štai tokie sumuštiniai ir jos pagaminti labai labai lengva ir greitai. Tai čia man reikės tiesiog iš tešlos padaryti kvadračiukus. I've been good this year. Make your list and check it twice. I'll leave you a note right here underneath the Christmas lights. Carols and bells, none of them help. I still feel blue. Oh. I just wanna fall in love this Christmas. I don't need a fancy watch. You can give the elves a break. No, you can't make it in the shop. You can't put it on your sleigh. You know me so well, nobody else can do what you do. Tai yra man nerealiai patikę kvepalai, tiesiog mano kvapas numeris vienas jau dabar bus, aš taip manau. Nerealiai man patiko, senai apie jo svajojau ir nežinau, man čia yra geriausia dovana, aš labai laiminga. Šiandien atvažiavom pas Artūro močiutę, jūs tik pasižiūrėkit, kaip miela. Pasižiūrėkit, kaip papušta. Ooo. Buvo mūsų šventė, ačiū, kad buvot su manim ir jeigu jums patinka mano video, prašau, nepamirškite subscribe'inti šito kanalo, kad nepraleis naujų video. Kitą kartą pasimatysime per naujasis. Iki.